visko čia buvo, visko čia bus, bet esmė yra ta, kad mes dabar, kaip ir sakėm, raginom registruotis, registravotės ir dabar skambinsim. Aš atsargiai, žinai. Oi, čia dvi savaitės įtampas. Mūsų. Sveiki, laba diena. Čia gal Viktorija, kuri mums laišką parašė į radio centrą. Taip. Viktorija, kaip suprantame, turite spėjimą. Ar kisėlius jau ataušęs balkone? Aha, jo, gerai, jisai suvedė viską. O kisėlius jau ataušęs balkone. Ne. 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 Viktorija. Ne. Ne. Eik tu savo, bet tikrai, jūs teisi, eik tu savo. Ne, nu niekur aš neįsiu, aš čia dirbu. Nu gerai, skambinam toliau. Sveiki, laba diena, Ingrida. Taip. Jūs suprantat, kas čia darosi, ar jūs suprantat, kas čia vyksta? Na, tai sakykit. Sakykit. Taip. Ar kisėlius balkone jau ataušęs? Viskas įsižemė. Kepurėlė. Nu, žinokit, Ingrida. Ingrida, nu, jau per tokį, kaip sakant, vargą. Klausykit, nu, Ingrida, tai ar tikėjotės, kad tokia laimė būtent iš jūsų rankų čia visai Lietuvai, visam radio centrui, visiems apskritai, nu ir jūsų šeimynai, 500 eurų kalėdoms. Šiuo metu man pas kardiologą reikėtų. Pas kardiologą, oi, tai visi, tai stokit į eilę, žinokit. Palaukit, mano pulsas, o Jėzus, bet rimtai labai smarkus užkilo. Žinokit, kvėpuokit, čia tas gerasis, kaip sakant, ta tachikardija geroja. Iš kur tos kalėdos pas mus atkeliavo? Iš Marijampolės. O, dar geriau, iš Mariukės. Ingrida, 500 eurų jums, o mums ir visiems kitiems radio centro klausytojams visiškos kalėdos per radio centrą, kalėdinė muzika, kalėdiniai džinglai, kalėdiniai vedėjai, kalėdiniai prizai. O, kiek čia tų kalėdų? O dainos, Ingrida. O. Viskas, Ingrida, ačiū jums. Ingrida, sveikinam bučkį, gerų kalėdų, gerų švenčių, daug dovanų, gerų metų. Pagaliau, bučkį. Važiuojam su All I Want for Christmas is You. Čia radio centras.